I would like to congratulate Lithuania on moving fast forward towards 2% of the GDP on defense expenditure and on your courageous decision to reinstall the conscript army system, because we in Estonia see how much that helps the population to feel secure, to also be willing to defend the country. And that is, after all, the first pillar of NATO. You need to be able to defend yourself, and then you need to rely on your allies. Jau minėjau, kad per pratybas Iskandero atvežimas buvo atvira demonstracija agresijos ne prieš mūsų regioną ar Baltijos šalis. O jeigu tokie laivai dar atsiranda, tai tuo labiau, nes jie gali aptarnauti nešėjus iki 1,5 kilometro atstumu. Tai, atsiprašau, 1,5 tūkstančio atstumu. Tai be jokios abejonės, tai ne prieš Baltijos šalis nukreipta, o prieš Europos sostinės. Tai dar kartą demonstratyvus įtampos tarp rytų ir vakarų kelimas, ką Baltijos šalis jau senai minėjo ir konstatavo, tas kasdien darosi vis labiau akivaizdu. And I appreciate your words, President Grybauskaite, that you will try to fast forward this work as quickly as possible. Ir neatskirai įmoniai užsakinėti muziką ir diktuoti valstybei, kaip jinai turėtų elgtis. O būtent dabar mes matome, kad Lietuvos geležinkeliai diktuoja vienai ar kitai vyriausybei ir sabotuoja realiai šio projekto greitį ir įgyvendinimą. On Astravets, as I already said, there is clearly a problem if all the costs, including environmental costs and risks, are not internalized into the price scheme. In that case, Europe should not accept such energy on its market. I think I'm very thankful for such clear message, especially on Astravets.